Tęsime laidą Nauja diena ir pabaigai jau netokia formali tema – darbo pokalbiai visą vasarą keliasi į kavines ir barus. Apie šią iniciatyvą kalbame su viena iš akcijos idėjos autorių, Brigita Raišytė. Gerą dieną. Sveiki, Igna. Ir vienu iš sostinės barų vadovų, Vidmantu Čičeliu. Sveiki, gyvi. Sveiki. Brigita, pradėkim nuo jūsų, kaip kilo tokia mintis perkelti darbo pokalbius į kavines ir barus? Iš tikrųjų, na, tas atrankos procesas šiaip jisai yra nenutrūkstamas toks dalykas kiekvienoje organizacijoje, tai taip pat ir bitai mes tiesiog galvojam, kas kart galvojam, kaip jį patobulinti, padaryti lengvesnį, paprastesnį. Tai ir šita idėja iš tikrųjų atėjo labai natūraliai. Žmonės po karantino tikrai yra išsilgę bendravimo, tų socialinių ryšių ir iš tikrųjų ir norėjome, kad mūsų pokalbiai būtų paprastesni, lengvesni, nes natūralu, kad darbo pokalbis, nesvarbu, kuris bevyktų, kelia mums šiek tiek įtampos, streso. Natūralu ir karantinas buvo tokia gana stresinė situacija daugelį mūsų, ypač tiems, kurie neteko darbų, neteko pastovių pajamų. Tai ta idėja natūraliai ir kilo, jog perkelė savo pokalbis į barus ir kavines. Mes juos padarysim paprastesniais, lengvesniais, sumažinsim, gal nenunulinsim, bet tikrai sumažinsim tą streso lygį darbo pokalbio metu. Ir tai buvo tokia, na, mums puiki galimybė perteikti savo bitės kultūrą, kuri, na, norim, kurią norim parodyti tokią laisvą, paprastą, orientuotą į žmogų. Ir kultūra yra perteikti sunku, nes tai nėra darbo aprašymas, tai nėra darbo pobūdis, tavo užduotis, ką tu atliksi, o vis tik tai yra emocija. Tai manom, kad bare, tokiai laisvoj, paprastoj aplinkoj, nu, tą emociją tikrai yra lengviau pajausti. Vidmantai, kaip barai ir kavinės vertina tokią nestandartinę veiklą, sakykime taip? Kiekviena žinutė apie barus ir kavinės, kurios yra teigiamos, yra padeda visiems tos ryties, to verslo atstovams. Ir turbūt daug kas nežino, bet nėra oficialios organizacijos, kurios atstovauja barus ir kavinės. Yra restoranus, kas atstovauja, bet baram kavinėm nėra. Tai kiekvienas, kuris baras sugeba ar kavinė sugeba kažkaip pasirodyti inovatyviai, keistai, neįprastai, gauna tam tikro dėmesio ir tai visiems atsiliepia labai teigiamai. Tai kai tik gavom pasiūlymą tokį iš bitės draugauti ir pabandyti pas mus darytos pokalbius, mes aišku už visom rankom buvom ir kaip ir daugelyje situacijų, kas yra inovatyvų, mes stengiamės viską išbandyti, pačiupinėti ir pas save įdiegti tą dalyką. Apskritai, baras, kavinė jūsų akimis, tinkama vieta darbo pokalbiui? Aš jums pasakysiu, gerai, gal be vardų, bet vienas, pavyzdžiui, Lietuvos žinomas labai režisierius, jisai praškia su darbo pokalbius į savo filmą atrinko mūsų bare, sėdėdamas. Jisai kiekvieną dieną ateidavo ir turėdavo pokalbius ir ten pravedinėjo jos. Ir jis lankosi iki šiol, viskas tvarkoja yra. Tai manau, kad tai yra žiauriai gera vieta, patogi vieta, tai yra neutrali vieta, neteini į ofisą, kur krūva žmonių kažkur nepažįstamų, visi įsitempia kažką ten maigo kompiuteriuose, kažkur eina apžiūrinėja. Čia tu ateini aplinką, kuris atsipalaidavo, tau daug lengviau bendrauti, tu esi natūralesnis, tu esi paprastesnis ir galvoju, kad netgi darbdaviui turbūt lengviau atsirinkti yra, nes žmogus patekęs į natūralią aplinką, nestresinėje situacijoje, jis atrodo geriau ir aiškiau, tarkim, taip jį lengvą atpažinti, lengviau tarkim, identifikuoti jį. Brigita, kaip žmonės, kaip kandidatai reagavo į tai, kad na, jiems kitur dabar reikia ateiti darbo pokalbį? Iš tikrųjų, tai ta reakcija buvo labai teigiama ir iki šiol yra teigiama. Manau, kad tai parodo vien skaičiai, jog per pirmas dvi dienas mes laukiam daugiau nei 150 kandidatų. Tai tas susidomėjimas tikrai buvo didelis ir jau turėjom pirmuosius pokalbius kaip tik local pabare. Tai tikrai buvo puikus atsiliepimai, kandidatai daug laisvesni, paprasčiau patys žiūri į tą pokalbį ir sakyčiau, kad mums daug lengviau juos pažinti, nes jie tiesiog atsipalaiduoja, negalvoja apie tai, ką sakyti, ko nesakyti ir viskas atrodo, nežinau, taip labai kasdieniška ir paprasta. Personalo atrinkimo efektyvumas, nežinau, jeigu galima tai vertinti, kokiu nors kriterijumi pagerėjo? Sunku turbūt vertinti dar, kai praėjo tiek nedaug laiko, bet vienas dalykas, ką turbūt galiu pasakyti, tai jog bent jau rizikos nematome, kad galėtų suprastėti tas mūsų atsirinkimas kandidatų ir galbūt, kad atsirinksim vis tik netinkamą žmogų, nes tengiamės ir anksčiau ir dabar žiūrėti daug labiau ne į CV, ne į gyvenimo aprašymą, kurį žmogus atsinčia ar atsineša su savim, bet žiūrėti į asmenybę. Gali būt, kad tu puikiai atitiksi tam tikrus techninius dalykus, kurių reikia tam darbui, bet jeigu netitiks tai su įmonės vertybėm, su to gyvenimu, kuris nasukasi pačiame biure, ofise, tai
kad ir kaip puikiai dirbsi savo darbą, viduj vis tiek nesijausi gerai. Tai manau, kad vienas iš to tokių pagrindinių dalykų, kad manom, kad tai mums padės ir geriau atsirinkti ir tikimės, jog tų rizikų ir daugiau neiškils. Vidmantai, ar dideli srautai? Ačiū Dievui grįžta, tai mes kai po karantino atsidarėm, tai buvo kokie 50% srautų. Tada auga, dabar turim kokio 80% srauto ir staiga turim kokio 130 srauto, dėl to, kad atsidarėm lauko terasą, didžiulė laukė. Tai čia būtų turbūt nuodėmė nepadėkoti Vilniaus savivaldybei, jos darbuotojams, jos idėjos, tiem, kurie atgaivino visą patį miestą, ne tik kavinės ir barus, bet tai patys matot, miestai išėjo, kaip atrodo, miestas visiškai kitas. Toks tas karantinas privertė daug dalykų pakeisti ir turbūt į gerą. Tai va, tai manau, kad viskas tikrai atsistatinėja, tikrai atauginėja klientai, nors kai kuriem atrodo, pavyzdžiui, kad baruose ten padaugėjo žmonių, tiesiog jie visi laukės sėdinė viduje. Tai kartais tai yra apgaulinga. Bet jo, grįžta žmonės labai faina, labai smagu. Dar klausimas į tą pačią pusę ir šiek tiek į šoną, kaip sakoma, šio pokalbio kontekste. Jeigu kalbėtume apie tuos nuostolius, kurie buvo ir apie tą sugrįžimą, kuris dabar baruose ir kavinėse vyksta žmonių, kaip galėtume bendrą tą situaciją įvertinti, tai kiek negrįžtamų nuostolių jau patirta per šitą laikotarpį barų ir kavinių ir tai kiek gali dėl bendro optimizmo atsipirkti viskas ir atsistatyti. Čia toks truputėlį apgaulingas dalykas, nes pirmus du mėnesius labai lengva iškesti, iškentėti, nemokant niekam, nes didžioji dalis kavinių barų tiesiog staiga sustabdė savo mokėjimus, tiekėjo jų nespaudė, suprasdami tą situaciją, kad ta situacija nėra lengva visiems, bet tiekėjai pradės spausti kažkada čia artimiausiu metu, jeigu dar nepradeda. Ir tie dar užsidarys tikrai, mano manimu, ne viena. Nebent kažkas stebuklai vyks, bet stebuklai taip greitai nevyks įprastai. Tai aš manau, kad dar anksti sakyti, kad va, nieks neužsidarė, ten va, mažai užsidarė. Ir labiau neseniai buvo ir matostraisnis pasirodęs, kad restoranai kai kurie užsidarė ir užsidarė būtent dėl to, kad dėl skolų šleifo vilkosi, dabar pradėjo tiekėjai prašyti griežčiau truputėlį. Visiems reikia pinigų. Taip, tai visiems reikia pinigų, tiesiog tikėjai, kurį laiką laukia, suprasdami visi, kaip užsišaldė, bet tą reikės sumokėti. Mokesčių dėjimas irgi, jisai nieko nedingo, jos atidėjo mokesčius. Tai jos reikės sumokėti. Tai dar tas laikas dar ateis, čia dar nėra taip neverta žiūrėti labai jau taip su dideliu džiaugsmu ir optimizmu visiems. Tai kai kurie taip, kai kurie puikiai išgyveno, išsilaikė, nu, puikiai, sąlyginai puikiai, geriau negu tikėjosi. Išgyventi jau yra gerai šitą vietą. Aš prognozavau, kad bus kokie 4 mėnesiai, galėjo tai tęstis, tai pavyko į 2,5, ne, kažkur mėnesio sutilpti, į 3 beveik nepilnus mėnesius. Tai aš pozityviai žiūriu į tai, kad viskas bus gerai, bet nereikia visiems dabar imti skaičių taip griežtai statistinių ir žiūrėti pagal tai, dar bus tikrai tam tikrų momentų. Brigita, grįžtant prie reikalo, toks formatas darbuotojų samdymas be gyvenimo aprašymo, ką jūs darote, ar čia atsiranda papildoma rizika išsirinkti netinkamą kandidatą? Šiaip šiuo metu darbo rinkoje tas gyvenimo aprašymas labai svarbus ar ne? Sakyčiau, kad ta rizika daugiau mažiau ne visą laiką yra vienoda, nes darbo aprašyme nors ir dažnas gal ir stengiasi būti nuo širdus, bet visą laiką lieka ta tokia dalelė, kur tu gali pagražinti, pakurti ar dar kažkaip kitaip pridėti to, ko galbūt realybėj nėra. Tai aš manau, kad visada tu vertini žmogų ne pagal darbo aprašymą, o pokalbį, ką jis atskleidžia to pokalbio metu, tai aš sakyčiau, kad čia lygiai esam toj pačioj situacijoj. Susitinkam, vertinam pagal pokalbį ir aš nesakyčiau, kad gal mažesnė ta rizika šiek tiek yra iš tos pusės, jog ta žmogus yra daug laisvesnis pačiam pokalbyje, jisai gali atviriau pasidalinti savo mintim, nuomonėm, išgyvenimais, tom pačiom patirtim. Aišku, niekada tu nenubrauki tos patirties, kurią žmogus atsineša natūralu, kad tai yra vis tiek metai kur tu kaupiai tą patirtį kaip specialistas, tai jinai niekur nedingsta, bet vis tiek vertinam daugiausia tą pokalbį, tą realų ryšį, tą emociją, kurią pajaučiam būtent na, susitikimo metu. Ir kiek tai nulėmė gerą darbuotoją? Sakyčiau, kad didžiąją daugumą turbūt, nenoriu sakyti 100%, nes kaip ir minėjau, nenubrauksi tos patirties, bet kaip ir minėjau prieš tai, kad ir koks tu būsi geras specialistas ir puikiai atliksi savo darbą, kultūrinis, vertybinis, tas pagrindas yra, manau, daug svarbesnis, kad tu pats gerai jaustumis kasdieną tam darbe ir kad ta įmonė, kurioje tu esi, nu, atitiktų ir tavo kasdienės tas vertybės. Ar tai, na, trumpalaikis bandymas, ar mes galim tikėtis, kad jūsų įmonė, tarkime, jau ir nebekvies iki tokius darbo pokalbius?
Sunku vertinti, aš norėčiau turbūt pasižiūrėti, kaip visus tos 3 mėnesius eisis tie pokalbiai, bet kol kas tai žiūrim į tokią 3 mėnesių perspektyvą vasarai ir aš manau, kad jeigu ne barai, tai turbūt kažkokios idėjos šaltam sezonui, jeigu aš taip galiu pavadinti, gali kilti iš to, jeigu matysim, kad tai vis tik yra toks naudingesnis procesas ir padedantis gal lengviau atsirinkti tos žmonės. Vidmantai, šaltuoju sezonu baras gera vieta darbui, darbo pokalbiui. Aš pagalvoju, kad kai mes atrinkinėjom darbuotojus, tai tikrai labai labai didelis skirtumas yra, kai tu darbuotoją kalbini ryte, kai baras uždarytas ir kai yra tušė, tik tai mes administracijos, tarkim, taip darbuotojai kažkiek būna, arba tie, kas kalbina, ir kai tu kalbini žmogų, kai baras yra pilnas žmonių. Tikrai žmogus jaučiasi daug labiau atsipalaidavęs, kai yra aplinkui daug žmonių, kurie šurmuliuoja, nieks į dėmesio nekreipia. Ir tada turbūt todėl, kad jis negauna 100% dėmesio, ne? Nes jis gauna tada kokie 10% viso baro dėmesio, tai žmogui tikrai yra lengviau. O šaltuoja ir šiltuoja, tai skirtumo didelio nėra turbūt. Gal kaip ir pirmas mėnuo faina būna į lauką, išeitam kažkur išvažiuoti, po to nuo 2 mėnesio grįžtame į reguliarų tokį ritmą savo, vis tiek jau to lauko jau mažiau norisi šiek tiek, tada prieš, kaip sakau, pirmos ir paskutinės karštos dienos būna pačios smagiausios. Kągi, ačiū labai abiem už pokalbį laidoje Nauja diena. Šiandien jau tiek, pasimatysime jau artimiausią darbo dieną, 13 valandą, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.